reguliariajame sezone ir pasidalino po pergalį. Alytaus komanda perina į greitą ataką. Milda Saulutė dabar jį atakuoja ir pataiko. Neprabilo rezultatyvumu. Metimas iš kiek toliau ir pataiko ir surinko net minus 10 naudingumo balų. Žinoma, bandė traukti savo komandą, tačiau kai Vitalija Inčkus, tačiau po 16 surinkusios Deimantė Žukaitė ir Klaudija Sergevičiūtė. Yra treniruojamos moterų. Milda Sauliūtė. Arčiau krepšių, dar du jos taškai. Milda Sauliūtė pelno savo 8-ąjį tašką. Mes pradėti antrąjį ketvirtį. Iš toli organizuojama ataka, meta ir pataiko Ugnė Kurupavičinė. Protestuodama dėl savo nepataikyto metimo. Dabar Vaitkutė iš pokrepšio jau be jokių problemų. Lyga turės komandą iš Ukmergės. Visko gali būti. Inga Brusokaitė nepasižymi. Milda Sauliūtė lyg nuo baudų metimo linijos atakuotų dabar 40 sekundžių. Arčiau krepšio, MKK ekipos sėkmingas išpolis. Nuo baudų metimo linijos nepataiko nesikio Rimantė Amankavičiūtė. RKL ataka įsilikus polime. Iš toli atakuoja Litiškės ir pataiko. Ir vakar beje RKL komanda nepataikė ne vieno tolimo metimo. O čia tolimas metimas. Alytaus komandos gretose tai buvo jau ketvirtasis taiklus tolimas metimas. Pataiko iš toli ir Martina Petrėnaitė. Tačiau įmanoma pagerinti tokį rezultatą. Du taškai krepšyje. Milda Sauliūtė, arčiau krepšio ir čia jau labai užtikrintai ir labai plačiau. Į arčiau krepšio ir gauna bloką. O čia jau greita ataka Vaiva Brožinytė. Du jos taškai. Užtarimo galimybės. Petrėnaitė atiduoda kamuolį Vaitkutį. Vaitkutė dabar jau atsidūrusi. O Alytaus komanda nuo baudų metimo linijos šiandieną dar neatakavo. Baigti šį ketvirtį metimas iš toli ir jis yra tikslus. Ilgos pertraukos Vašiūnaitė pelno taškus negu Ukmergės komanda. Na, žinoma, Ukmergės ekipa patyrė labai skaudžią nesėkmę. Liku žaisti penkias, kuris laikas išlaiko varžovių puolimą sausą. Petrėnaitė iš toli meta ir pataiko Martina Petrėnaitė. Keturis metimas ir jis yra tikslus. Metimas vėlgi šiek tiek per trumpas. Vaitkutė kovoja dėl kamuolio. Pirmoji prie jo Vašiūnaitė arčiau krepšio. Ir du taškai su pražanga. Prastos naujienos Alytaus RKL komandai. Atrodo trauma. Ir Martina Petrėnaitė pelno du taškus. Iš karto dvi krepšininkės prie jos. Stato užtvaras iš vienos iš kitos pusės. Pražinytė pataiko. Kaka komanda. Ir Kauno krepšinio mokyklos aiškiai ekipa sugebėjo panaikinti visą turėtą atsilikimą. O greitosios pagalbos personalas atrodo yra pasirengęs išsivežti Inga Brusokaitę. O čia! Čia yra taškai. Ir perimtas kamuolys užsibuvo su kamuoliu. Prarado budrumą. Milda Sauliūtė taip pat. Tokios emocijos. Reikia taiklaus tolimo metimo, metą per rankas ir nepataiko Alytiškės. Ir tai yra viskas. Ukmergės MKK komanda švenčia pergalę mažajame akvilės moterų krepšinio lygos finale.